Atėjus būsų, ne? Nežinau, nebuvau nuėjęs iš savaitės. Bet sakys, kas jis buvo? O tu kur įmant, dinksiu, ne lyn? Nu, lynas, matau. Da jau ne lyn, da jau ne lyn. Германия. Bet visų mai gyvena takmenį, tik galėtų būti takmenį, bet aš pagal visą tą. Labą dieną. Labą dieną. Bet tai ne viena kažkas. Mano rankom nelies. Jau. Čia tam, jie patai Ačiū. Raportas priimtas.
svečiai, visi rajono medžiotojai, žvejai, visi čia susirinkusi šventės dalyviai. Pašventę savo auksinį jubiliejų rajono skyrius po gerokos pertraukos, tai yra po 4 metų, vėl susirinkome į šį gražų gamtos kampelį pašvesti medžiotojų ir žvejų šventę. Gamta alinusi mus visus karščiais šį kartą, gal kiek saulės mažiau, bet lietaus, sako, irgi truputį bus, bet mes siūlyčiau naudokėmės progą vėsa ir gaiva šio puikaus pušyno. Medžiotojų siekia pas mus rajone virš 380. Tame skaičiuje 5 dailiosios lyties. Visiems šiems reiškiniams. Šiandien galėsime apžiūrėti stovyklas, sukauptus trofėjus, paragauti medžiotojiškų valgių, labai geros jums nuotaikos. Šventę reikia skaityti pradėtą. Vėliavą reikia pakelti. Siūlymas yra Akmenės medžiotojų būrelio atstovams pakelti vėliavą. Rajono vaikams, sūnums ir dukroms, juk ne taip lengva būna, kada vyras į medžioklę išeina ir nepareina ilgokai arba pareina be lauktuvių, tai žmonos dažniausiai papyksta. Tačiau noriu palinkėti kantrybės mieloms moterims, kurios šiandieną savo vyru tokią gražią šventę praėjau kiekvieną būrelį ir mačiau, kaip gražiai padabintas stalas, papuošta aplinka jūsų kemelių tų, kurie yra būreliai. Džiaugiuosi iš širdies matydama, kad tokią selekciją jūs galite padaryti. Kiek gražių ragų, didingų, kokių gražių žuvų padaryti, o kiek iškamšų. Net ir bebra šiais metais pamačiau iškamšą, lyg tai praėjusiais metais ir už praėjusiais nemačiau. Arba aš nebeprisimenu. Iš tikrųjų, džiaugiuosi, kad toks didelis pulkas, daugiau kaip 300 medžioklių, daugiau kaip 300 žvejų ir tarpe jų yra moterų, noriu palinkėti, kad kuo daugiau moteris įsijungtų į bendrus vyrų žaidimus. Kadangi vyras su šautu ant peties, vyras su uniforma, vyras su laimikiu, iš tikrųjų yra pasididžiavimas mums, moterims. Ačiū Jums, mėlieji medžiokliai, žvejai, su Jūsų gražia švente, myli ir gamta. Pasižiūrėkit, nekaitina saulė ir nelyja lietus. Vadinasi, tą, ką Jūs suplanavot, savo tikslą tikrai pasieksit. Ir vieną kartą metuose tokią gražią šventę Jūs mokate suorganizuoti, joje dalyvauti, bėgti estafetiją, žaisti žaidimus, kur teisėjai, matau, sėdė labai išradingai, Jūs iš tikrųjų šiandieną gražiai pailsėsit. Ta proga esu parašiusi keletą padėkų. Manau, kad man gerbiamas Jonas Isajos padės juos ir įteikti. Tad kviečiu ateiti Jonai ir padėti man įteikti patikimą draugijos veikloje ir reikšmingą asmeninį įnašą, puoselėjant gyvąją gamtą bei saugojant jos išteklius. Linkiu Jums išminties ir ryžto įgyvendinant naujus sumanymus. Sėkmės! Sekantį padėkos raštą reikšmingą asmeninį įnašą, puoselėjant gyvąją gamtą bei saugojant jos išteklius. Linkiu Jums išminties ir ryžto įgyvendinant naujus visus Jūsų sumanymus. Sėkmės Jums! O baigdama noriu pirmininkui, gerbiamam Antanui Gedaminskui, visiems valdybos nariams, kad Jūs iš tikrųjų mokėtumėte ir toliau taip sukurti, linksmai praleisti ir kad visada Jūs lydėtų didelė sėkmė ir puikiai sveikata. Sėkmės Jums! Žiūrėjai, žvėjai, ir
čia atvykę į mūsų šventę. Labai malonu čia gamtos ir kultūros parke po keletą metų vėl matyti jūs rikiuotėje. Pažiūrėjus, keičiasi veidai, kadangi kasmet pirmininkas mūsų draugėje stoja į 18-19 medžiotojų. Nu, panašus skaičius ir mažėja. Šiai žmonės į pensiją užtarnauti, šiai medžioti kitur, kur nebegrįžtama ir to toliau. Labai malonu matyti grupius, kuriuos priešais gražiai pasipuošusius. Pasiūrėlė net medžioja užduoti, teko išgirsti replikų pasisakymų medžioklį, kadangi po medžioklis būdavo susirenkam, vendinam, buvo toks papilės būrelį, reiškia, noras pasisakymus, kad reikia noras kiek laiko, metus vieną kartą, surinkti visus medžioklis, jie atvirai pakalbėti. Kadangi jie neįsakytų minčių, neįsakytų norų, reiškia, nu valdyba yra viena, reiškia, vėlį, jeigu nėra jėgos, nėra visuomenės, nėra iškumo, tai šitą jėgų ateity valdyba pritars, gal taip ir padarys, laisvą formą, nesvarbu, aktyvus medžioklis ar neaktyvus medžioklis, bet savo nuomonį būtų gerai išgirsti, norėtų valdyba išgirsti. Toliau ateity, mes irgi galvojam, spaudą rašė, reiškia, nuoekme buvo organizuota pirmą kartą, reiškia, paroda, trofėjų, eksponatų, medžiotų, reiškia, iš aštuonių būrelių. Nuoekme akmenės kultūros rūmas, reiškia, buvo dvi salės, viena salė, reiškia, jau įspėjo tame, nusipenusi, reiškia, menininko, o kitai salė, reiškia, vyko medžiotųjų ir švejų eksponatų. Kaip jūs galvojate, reiškia, vyko atidarymo, per atidarymą žmonės plūstė, plūdo pas mus. Į takus galvos tokius. Tokius, suprantim, pas buvo matęs, rašas, aišku, kur sumedžiota autoriai, labai šaunu. Ir kas labai įdomu, kad jaunimas, vaikai, moksleiviai, jie jūsų mokytojai žiūrėjo, kadangi dabar šitokie laikai, kai tik nemato gal televizorių, iš paveikslėlį tą, reiškia, padarą, vilko galvą, dar ką nusiu, ten gal net pačiupinėti, nusifotografuoti su tėveliai. Pastatyti, panašu, šitą iš medžio, ar iš... Tais, kad būtų kur nors per šventę, visi ten, reiškia, galėtumėm pastovėti. Ačiū už dėmesį. Žiotojai, žvejai, svečiai ir visi prijaučiantis mūsų šį gražų būrį. Labai malonu, kad mum ir Dievas padeda, kad būtų graži mūsų medžiotojų šventė. Taigi, gerbiami medžiotojai, žvejai, linkiu jum smagiai šiandien praleisti šią smagią šventę ir, kai sako, pabendrauti, pasidalinti įspūdžiais, kurių pas mus, kaip pas medžiotojus, niekada netrūksta. Linkiu jum smagios šventės. Ačiū. Ačiū. Žodis suteikiamas mažeikiečiams. Todėl, kad jie tikrai turi puikių prisiminimų, jūs paskaitysit šitą knygą ir matysit, kad ir mažeikiečiai turi tokių. Taip pat aš jau linkiu išleisti knygą, gerų medžioklių, gerų poilsio. Ir šitą knygą norėčiau įteikti ponui Jonui, kad jis tikrai užsiimtų šitą darbą. Kaip ir Akmenis kažkada. Bet politikų dėka buvom išbraukti, riba po Ventą rajonas atsidūrė. Atstovaudamas taip pat mažeikių medžiotojams, medžiotojų draugijai ir kaip medžioklės trofėjų ekspertas, norėčiau palinkėti, kad
žvėris būtų nušauti atitinkamo amžiaus, brandaus amžiaus, kad trofėjai Tu nėra. Kitų nėra, tai ir neteikiama. Tai matyt, trumpa pertraukėlė ir po to prasidės darbas varžybos. Sėkmės jums. Thank you.
Daug po vieną švarinimą. Atsirado galimybė. Už penki, penki, jie, jie. Vyro. Paskutinis šūvis. Ne, ne, dar vieną. Kiek tu du, ne? Trys. Va, kaip čia dainavo? Sakoma, paleidė liaunas. Leonai, Leonai buvo viena lėkštutė, viena šuvis, antrą šuvį negalima. Jau. Aš tik
Pragerėm priešingai. Nu, mėgis. Kas dar? Pirmą vietą pasidar. Reikia du kartus mėgis. Nesvarbu, svarbu palaikyti. Dar, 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 dar. Gerai, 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 matys vaikys. Hurra! Greitas. Nu, greitai. Greitas. Pakėlė visi aukščiau, nu, mažinai, kai tam kūnka dirbi per kutimylą. Atsigalime žiūrėti. Dabar yra porą vaiduką šleleriai įvairūs, kur yra užvedim, tik pribėdu, kad šis prisilito, nes suvirtys Priužuojaut? Čia dar reikėtų Leoną pasodinti. Kur Leonas yra? Petras. Matai, man irgi kompiuteris jau. Reik naujo. Iš Vokietijos. Tada sutinka. Medžiojom ir genų man siau, ir kokie medžiotojai buvo, nu, aišku, vaimbus. Ir nuotraukas ir nespalvotas, tokias tais laikais buvo. Ir, ir dviejų turi. 11 stirnų, prašom. Viskas yra filmuota šį pavasarį, 6 metų. Ne filmuota, bet paveikluota. Paveikluota, nu, paveikluota. Čia į mūsų plotus išbėgęs. Jo, va, vyrai, tokiu ažalu, ką žina kitos plotas, tai prašom, kiek va. Nu, prašau, aš jau mūsų stendą, mūsų teritoriją. Bebai, reiškia, mes pakviesiam prie mūsų stalo vaišių. Nes komisiją priimsiam svetingai, nes komisiją reikia vertinti, jie turi labai didelį darbą atlikti. Ir reikštų, nu, jau artėja jūsų darbą šį pabaigą, reikštų nautėlį apresėsi palisėti. Paninė nieko nėra, nes sniego tiek, kad taip. Va, trys porelės ir, bet kas įdomiausia yra, kad čia yra tuo patie žvėrės ragai rasti 3 metai iš eilės.
nuo čia pradedu žiūrėti. Šiemet porelė, arba pradėkime nuo galo. Nuo galo pradėkime. Taip. 2004 pavasarį tik viršūnė rasta. Va. Pernai pavasarį sumaišė. Parodysiu. Čia jau sumaišė. Nu, pakilvoja kažkas kaip. Jeigu tik nuos mežiotas arba labai iškurtas ir matiška. Va, praeitą pavasarį identiškai pagal tą viršūnį. Trinai, dar pagal viršūnį viską nespręsim, kol nėrasta ruožė. Šiemet, porė. O jeigu kodėl to pati žvėrės, palinčiau. Nu, o, praėję, va. Viršūnė rasta 2004 pavasarį, apatinė dalis 2006 pavasarį. Pažiūrė, identika. Tai va, tai suprantate, 30 metų, nu mūsų tarp į tokių medžiotojų, kuriems geriau rasti ragą, nes jeigu nušausi žvėrį, nes kitais metais jau žinu, kad nebebus ragą. O čia dar yra... Gali pasidžiaugti. Nu, jie gal medalių neverti. Bet pažiūrėti. Bet laisvė, rasti. 3 metus įkėlė, suskaitė žvilgį. Ir svarbiausia viršų. Nu, aš asmeniškai jį nušuojau paskutinį, daugiau nesnušuojau. Ai, daugiau nebėra. Ne, nu yra dar biškį kamanos yra. 77 metais būtų, jis laikai dar reikia medžiojimą. 77 metais aš jį nušuojau raškį ir daugiau. Jau pasakyti, kiek metų, 30 metų, į brėdį nesušovės. Nu, čia, reiškia, vilka kailis, reiškia, šitie yra du atvežti, reiškia, atvežtiniai, reiškia, iš Vokietijos, bet jie yra natūriniai, medžiotojai. Mūsų tokie taip. Mūsų medžiotojai, nu, jis dirbo Vokietijoje, bet pas mus medžiuoja, jis paskui medžiuoja. Va, čia ir jau brendis, netrofėjinės brandos elnis, turim dantis, buvo to patys yra. Jo, žandikolis apatinis. Nu, taip įvertinkim, taip. Ne visai jaunas. Jaunas. Nu, kodėl jau? Nu, visi dantys kūrūktau. 4, 5. Kiek solti? Jaunas šiandien. Nu, tai kiek? 3 metų gal jau. Nu, 3 jau? Ne, gal pagal tą knygą. Nu, gal 2 metų. Bet kodėl tokie ragai? Kodėl tokie ragai? Buvo akmeninė kilpa įaugusi į kaklą. Milieškas Stanislovas, čia buvo su būrelio vadovas, dar tuomet buvo sumedžiojo būrių miškį. Tai toks įdomesnis eksponats. Čia jau Gricius Adulis sumedžioja, yra kitoj pusėje užrašyta, medalinė yra. Toliau, jaunimą mokinam va, medžiokliai grožėtis gamtą. Va, ką jums primen tas dalykas? Čia jau šerno pusė šerno. Visas šernas jau, tik kanopo trūksta. Va. Čia plinai miškai gerbūrį tokių įdomių eksponatų kartais žmonių. Čia nemus. Taip ir Danieliai, taip ir... Ten karštesnį kraštą ir nudeginau savo. Mūsų medžiokai, faktiškai dirbūrį gyvenu kitėjų. Neišaukai. Bet faktiškai, parvažiuoji prasos, pas mūsų medžioj vis laikas. Kanopas va, visokiesi, viskas čia yra šmėžmė. Esam lietuviai girių karaliai, o karalienė Žemaitija. Kiek gyvenas aš gyvenu, o koks Žemaitis be dainos. Tėviškelių vingio su pasbeželį šypsas. Ačiū, draugas! Ačiū, draugas!
Ašvėnų būrelis. Prašom.
Apskritai, antroje vietoje draugiškas, energingas, Ventos medžiotojų būrelis. Prašom! Na kągi, reikia kažką įteikti taurę. Aišku, ne, tai nekvepia absoliučiai korupcija, kaip mano kai kurie patilėniški ir vis dėlto. Patys geriausi Rapiom medžiotojų būrelis! Toje vietoje cementininko būrelis 26 taškai. Akmenė penktoje vietoje 24 taškai. Ir ar nėra kapitonas Sablauskiečių? Jeigu nėra, tai antrą vietą užėmė Sablauskių antra komanda. Ir pirmą vietą, kaip ir dera šeimininkams, laimėjo Akmenės pirmoji komanda. Kviečiam kapitoną. Šešias varžybas. Nugalėjo Janušauskas. Kruopiai. Pirmą vietą visi pripažinom Klimui Andriui. Kviečiam Andriui. Andras Kulikauskas. Kviečiam. Sveikinam. Ir trečias Šumskis. Ne šūs, papirą.
Ir taip atėjo pabaiga mūsų šventė. Prašyčiau vėliavą nuleisti nugalėtojams stropių būreliai. Du tūkstančiai